Nu va, atvažiavom į tokią vietą. Čia yra ir kitų kemperiukų. Svarbiausia šitoj vietoj nepamiršti ir neišlipti iš karto į vandenį. Per daug svarbu neįsibėgėti, nes atsidursi vandenį. Prajuokino Deivis, išėjom jau pasivaikščiot. Vaikštom pakrantę, sako Deivis, mes taip atrodysim po kelionės. Va, būtent taip. Žinok, jau nedaug trūksta, tikrai. Kai kiekvieną rytą būna arba Lidlo vandelės, arba kepiklėlės ir panašiai, vakarais saldukai visokie. Tikrai grįšim po kelionės tokie. Nu, dėjom čia ką tik greičio, sėdom autobusą, atvažiuoti iki centro ir bevažiuojant Deivis pasižiūrėjo, kad po 8:23 mes dar galim būti, po 6:23 mes dar galim būti apžvalgos aikštelėje, o saulėlydis po 8:20. Tai turėjom čia bėgti tiesioginė tų žodžio prasme, kad spėti ant saulėlydžio, ateinam. Vaizdas štai toks. Žmonių milijonas. Sakom, čia vietą reikėjo užsiimti iš anksto, kad gauti kažkokį priėjimą. Na, bet spėjom, laiku dar šviesu, palyginus, saulėlydukas toksai beveik. Einam toliau apžiūrinėti miestą. Na gerai, čia jau trečia tokia aikštelė apžvalgos, tai turbūt reiktų prieš saulėlydį susirasti, iš kurios jau jums gražiausias vaizdas ir ten laukti saulėlydžio, nes ir ten yra, ir ten ta pirmoji yra, jų čia visai nemažai. Klaidžiam ir dar vieną aikštelę apžvalgos pamatėm, bet nuo šitos labai gražiai matosi tiek pilis, tiek tolumoje tiltas. Aišku, jums čia turbūt nelabai kas matysis, bet gal kažką įžiūrėsite. Vėl nuotraukos gal atrodo kiek geresnės. Ir vis dar nėra įjungtos tilto švieselės. Ir kuo ilgiau čia stovime, tuo matom, kad užtat miesto švieselės vis daugiau įsijungia ir vis gražiau čia. Tai šitą aikštelę tikrai rekomenduojam. Nors praeitoj aikštelėje labai gražiai atrodė raudoni stogai, neaišku, ar čia tokie yra. Na, jums spręsti. Mums šita labai graži. Nu, labai kalnuota ta Lisabona, bet kartais atperka lifti kalną. Dar viena apžvalgos aikštelė. Nuo šios jau matosi įjungtas tiltas su švieselėmis. Ir dar ten tolumoj Kristaus statula irgi šiek tiek pilies. Nu, labai gražu. Atėjom į kavinę ir Rūta sako, oi, su Deivis visada gulė, dar kažką. Sėdi, žiūri, ne aš vienas toks.
Na, o čia yra Santa Justa keltuvas, kuriuo iš tikrųjų mes planavome pakilti, bet apačioje rašė, kad šį mėnesį yra vis dar uždaryta iki 7 vakaro, nuo 7 vakaro. Nelabai supratome, bandysime gal dar ateiti rytoj. Na, o pakilome mes aplinkui, tiesiog kalnų apėjome ir matome jį dabar tik tais iš šono uždarytą. Nors lygtais Deivis skaitė, kad ir čia yra nemokamai galima praeiti štai iki ten, bet nežinau, kažkodėl uždaryta, gal kad vėlai mes jau čia atėjom, nors ant ženklo buvo parašyta, kad šį mėnesį kaip ir dar uždaryta, nu, nesupratom. Einant gatvę pamatėm tokią gražią parduotuvę, kažkaip gavau gal kokių saldainių, nes taip gražiai atrodė ir va taip greit praėjus tikrai atrodo, kad čia pilna saldainių, bet ne, čia yra sardinės. Ir ant kiekvienų yra parašyti vis skirtingi metai. Galima susirasti savo metų sardinių dėžutę. O, radai 84 metų. Dar galioja iki 31. Oho, kokį ilgą galiojimą. Yra ir visokių skirtingų tiek žuvies, tiek jūrų gėrybių kainos, tai sviruoja labai stipriai, yra va ir už 30 eurų, yra ir pigiau. Ne, neatrodo kaip širdutė. Eina 5 valanda tūro, gidas grybauja visiškai, klaidžioja po miestą, nieko nesuprasdama. Mes einam tai pirmyn, tai atgal, tai pirmyn, tai apsisukam. Sakiau, tokį įvertinimą šiam parašysiu šiandien. Čia užlipkit, va. Čia atsistokit. Aha. Volia. Wow! Tokios reakcijos norėjai. Šičio gidą įvertinti 10 iš 10. Nu dar pagalvosiu. Jo, kyla jau balas, kyla, gražu. Dar ir važiuoja žymusis 28 tramvajus, gidas sakė. Ir dar tuščias, kas yra iš tikrųjų retenybė, nes prieš tai matėm pilnus prigrūstus žmonių. Nu gerai, gal ir kyla jūsų įvertinimas. Tikrai visai nieko, bet turas tai jau tikrai prailgo. Jau po 10 vakaro. Nu ir atgal nuvažiavom su autobusu. Ir kasgi ten stovi tokia vieniša vargšelė, laukia mūsų. O mes bastomės čia naktimis. Jau yra 11 valanda vakaro, nueita 11 kilometrų. Labai sutaupyta važiuojant su autobusu, 5 į priekį, 5 atgal, kitaip būtų virš 20. Jau eisim ilsėtis, vakariniai Lisabonai užtenka, o rytoj jau eisim apžiūrėti, norėjau sakyti rytinę Lisaboną, bet mes taip anksti neatsikeliam, mes tik atsikeliam 11 valandą, kol papusryčiavom jau diena būna. Eisim apžiūrėti dieninės Lisabonos. Grįžom namo. Sako, Deivis įjungė šviesą. O sako, kas čia? Sako, kažkas kemperė buvo, pamatė, kokie mes bomžai ir paliko pinigų mums ant žemės. Neapvogė mūsų, viskas gerai, dar ir pinigų paliko. Daugiau nei... Labas rytas. Vėl pas mus pusryčiams blynai. Šį kartą su uogytėm. Ir vėl tikrai nekepėm blynų, tiesiog nusipirkom pagamintų ir pasišildėm. Bet šitie labai skanus, jau ne pirmą kartą ragaujam. Labai greita ir skanu. Nu ką, antrą dieną Lisabonui. Va, vakar balos buvo, šiandien vandens lygis jau pakilęs. Gražesnis mums čia vaizdas, bet nesvarbu. Mes ir vėl sėdame į autobusą ir važiuojame link centro. Štai mes ir centre. Jau esam toj pačioj aikštėj, kur buvome vakar.
Tik šiandien žmonių čia daug daugiau nei vakar, bet aišku, sekmadienis. Manau, kad tas turi didelės įtakos. Vaikštom toliau po dieninę Lisaboną. Net nebuvau alkana, pavalgiai išėjom į miestą, o čia tokių prisižiūrėjom. Šiaip labai paperka, kad jie visą tą maistą padeda ant lėkštučių, kaip jau jisai atrodo lėkštėje. Tai iš karto labai norisi paragauti visko. Nu, čia kaip ir irgi viena iš lankytinų vietų. Žmonės čia ateina pasižiūrėti kylančių ir besileidžiančių funikulierių. Štai tu. Vienas štai ten jau stovi, o kitas atvažiuos iš ten ir čia turėtų jie dar ir prasilenkti šitoj siauroj gatveliai. Jau rankų viens kitam nebekelia, nes per dieną turbūt ranka pavargsta. Sustojame į eilę laukti garsiojo tramvajaus. Jų čia važinėja daug, bet internete visi labai giria būtent 28 tramvajų, tiksliau jo maršrutą, nes jisai pravažiuoja pro visas siauriausias, gražiausias gatveles. Tai jo dabar ir laukiam, visai šiaip nemaža eilė. Na, o žmonės juo važiuoja ne tai, kad kažkur nuvažiuoti, o tiesiog dėl pačio fakto, kad labai senovinis, išlaikytas tramvajus ir tiesiog, kad pavažinėti kaip turistiniu maršrutu ir pasigrožėti į miestą, ne tam, kad kažkur nuvažiuot. Na, o ten jau stovi 28 išsvajotasis. Jei gerai suprantam, ten visus išlaipina, tai ten turėtų būti paskutinė stotelė. Tuomet čia turėtų būti pirma stotelė, tai jisai turėtų būti tuščias. Ir arba visi šie žmonės telpa, įskaitant ir mus, ir mes jau važiuojam su šituo, arba teks laukti dar vieno. Dažnai, sakė Deivis, suskaičiavo, prieš mus yra 20 žmonių. Dažnai tenka laukti net ne vieno, o kelis, kol atvažiuoja, nes eilė čia būna tokia didelė, tiek daug norinčių pravažiuoti būtent šiuo maršrutu, kad reikia laukti kelių 28. Tai žiūrim, ar telpam. Tilpom, jau sėdim viduje. Jo, nėra taip, kad labai norėjom sėdėti. Visų pirma rašė, kad geriau sėsti toj pusiai. Visų antrą sėdim čia taip nugarą į langą. Na, bet ką padarysi, bent jau tilpom ir nereikės laukti dar vieno. Nes jau beveik atsisėdom paskutiniai. Būtent tokių dabar ir važiuojame. Žmonių tai čia viduj eina savo. Beveik kiekvienoj stotelėj žmonės vis bando įlipti, bet aišku, didžioji dalis jų čia netelpa. Gal šiek tiek yra ir daug vykstančių čia žmonių, nežinau, portugališkai šneka, nelabai ką suprantam, bet
atrodo, kad daug nepatenkintų, kad čia tiek daug žmonių ir kad tiek daug netelpa, tai nežinau, tokia nuotaika čia tokia įtempta. Man kol kas šiek tiek atrodo, kad labai jau čia taip viskas išpūstas, tas toks burbulas, nes šiaip važiuojam pro gatves, tai visas, kurias vakar buvome. O dabar važiuojame pro katedrą, kuriai buvom vakar matėm. Tai va tokį milimetrą, centimetrą pavyko nufilmuoti katedros ir iš esmės realiai tik mums, sėdintiems čia prie lango, stovintiems čia per vidurį, nieko net neina nei nufilmuoti, nei nufotografuoti. Nežinau, ar yra čia toks didelis dalykas pravažiuoti, nueini ir nufotografuoji visą tai gyvai. Tai nežinau, kol kas neatrodo, kad čia stipriai verta. Ir dar vienas minusas, labai ilgai čia šiaip stoviniuojam kiekvienoj stoteliai, nes va dabar žmonės įlipo pro galą. Vairuotojas nuėjo pasakyti, kad turite lipti tik pro priekį, nes susimokėti galima tik priekyje. Nu, tokie daug pykčių, daug vyresnio amžiaus žmonės bando kiti praleisti arba su vaikais. Kiti čia irgi kaip ir pyksta, nežinau, toks šiek tiek chaosas. Na ką, turbūt jau čia paskutinė stotelė, galutinė, ir matom, kas darosi. Pirmoji stotelė, kurioje dabar žmonės lips. Štai tokia eilė dabar ten yra susidariusi, kad įlipti į šitą 28. Jo, mus jau visus išlaipina. Paskutinė stotelė. Lipam lauk. Paskutinė. Prisifotkino viską. Įdomu, čia kas nors lipa laiptais, kai yra eskalatorius. Šiandienos gidui duodu papildomą žvaigždutę, nes atvedė mus į funikulierių, kuris visų pirma nemokamas, visų antra, nereikėjo laukti jokios eilės, iš karto atėjom, iš karto mus įleido ir jau leidžiamės žemyn ir nereiks eiti laiptukais.
nuleidom, o jeigu tiksliau, tai iš mūsų tos pamėgtos aikštelės apžvalgos, kurią radom vakar. Na, o jau į viršų eilė daug didesnė. Gali, manau, kad ne visi čia tilpti. Bet užtat, iš čia, jeigu netyčia pamatysite šį funikulierių, tai būtinai juo kilkite, nes jis pakelia tiesiai į tą apžvalgos aikštelę gražiąją. Na, čia vakarykštis keltuvas, kurį filmavom vakare. Ir sakėm, kad nuo jo turėtų būti leidžiama kilti. Ir dabar pagal eilę matome, kad taip leidžiama. Bet nepasiruošėme stovėti čia tokios eilės. Bandom kaip ir vakar apeiti aplinkui kalnų laiptais ir papulti iš karto ten, kur vakar sakiau, kad turėtų būti nemokamai. Štai kaip ir sakėm, pakilom tiesiog į viršų per aplinkui laiptais ir atsidūrėm tam pačiam keltuvei, kurį visi kyla, moka 6 eurus ir dar laukia be proto ilgą eilę. Tai va, ne tik pakilom nemokamai, bet dar ir nereikėjo laukti milžiniškos eilės. Štai šitos visos eilės. O nuėjome mes nuo tos apžvalgos aikštelės, nuo tos bažnyčios. Atėjom iki čia. O planas yra stebėti saulėlydį nuo tos aikštelės, bet mes ten atėjom per anksti, todėl dar atėjom iki čia ir dabar vėl turim grįžti atgal. Dar eidami pamatėme tokius, nežinau, gal čia bulvių rutuliukai, viduje sūris. Na, mums paaiškino, kad čia tradicinis portugališkas maistas. Nežinau, kas čia. Tuoj ragausim, įsiaiškinsim. Ai, kaip gražiai jie čia atrodo. Ką tik iškepti. Eidam ragauti greitai. Štai kaip atrodo meniu. Nu, ragaujam. Net nebeištarsiu pavadinimo. Pastel de bacalhau. Sakė, portugališkas tradicinis maistas. Ką? Su žuvim. Va, kas būna, kai nepasidomi ir tiesiog maistą iš išvaizdos renkies. Čia visgi ne bulvių košė, čia žuvies. Bet skanu. Užtenka mane filmuot valgant. Man atrodo, kad tu valgai tiesiog žuvies cepeliną su sūriu. Jo. Cepelino. Nežinau, kas čia vyksta, bet kažką vynioja vėliava, kažkas vyksta. Kažkur pataikėm. Dar. Žinot, kas yra Lisabona? Lisabona yra laiptai, įkalnės, nuokalnės, vėl įkalnės, vėl kalnas, vėl nuokalnė. Tai yra Lisabona. Būkit pasiruošę tam, jeigu planuojate čia atvykti. Vau. Gražu. Kažkas kyla ir džiaugias. Kažkas lipa ir labai džiaugias. Netilpom. 15 žmonių priima, o mes ant saulėlydžio norim. Tenka lipti. Spėjom savom jėgom, be funikulieriaus.
į patį saulėlydį, ant pačios gražiausios apžvalgos aikštelės. Mums rodo vaizdas. Na štai, jeigu būtumėm laukę eiliai, dabar tik kiltumėm ir jau būtumėm pavėlavę. Thank you. Rūta iškart laiminga. Grįžame jau ir antrą dieną iš Lisabonos. Dar vieni 11 kilometrų, netyčia taip gavosi, kad taip pat kaip vakar, nors sakom, šiandien išėjom daug anksčiau, visą dieną praleidom mieste, bet nuėjom tiek pat kiek vakar. Na, nesvarbu, bet dar turime šiokių tokių planų, kurių kaip ir nespėjome šiandien įvykdyti. Tai taip, dar rytoj, 3 dieną, tęsim Lisabonui. Labas rytas. Atsikėlėm ir pavažiavom 1 kilometrą arčiau mūsų tikslo. Jo, va tokie mes tinginiai, pavažiavom kilometrą. Na, bet į priekį kilometras atgal tai jau sutaupom 2. O šiandien mūsų planuose yra jau gan senai planuotas dalykas, dar kai buvome Ispanijoje. Paieškas suvedėm, koks yra įspūdingiausias, gražiausias, didžiausias jūrų muziejus Europoje. Ir tada mums metė skirtingus variantus, nes vieni vertina pagal jūrų muziejų, pagal jo plotą, pagal dydį, kiti pagal patį akvariumo tūrį. Na, vienu žodžiu, metą labai skirtingus, bet Europai labiausiai, kiek mes pastebėjom, yra išskiriami Valencijos ir Lisabonos akvariumai arba jūrų muziejai. Tai kadangi mes tada Valenciją jau buvom pravažiavę ir sakėm, jau nebegrįšim atgal, tai nusprendėm, kad nereiktų važiuoti į 10 skirtingų, nes tikrai didieji miestai turi, daug yra tų jūrų muziejų, ypatingai kai esam šalia Atlanto vandenyno ir buvom prie Viduržemio jūros, tai labai daug šiaip buvo jūrų muziejų. Bet visus juos praleidom ir nusprendėm geriau nuvažiuoti į vieną didesnį ir geresnį. Tai kaip pat šitame sąraše rašo, apskritai radau, kad šitas yra įspūdingiausias Lisabonos jūrų muziejus. Tai vat į jį mes šiandien ir einam. Kaina 50 eurų. Pagal šitos matom, kad eilės būna didelės. Bet mums pasisekė, laukiam nedaug. Iš tikrųjų visai nelaukiam. Iš karto atėjom bilietų pirkti. Na, o štai jau ir visi akvariumai. Nežinau, kiek jums čia įdomu. O dabar ryklius matom. Na, kažkiek parodysim, kas mums atrodė įdomu. Čia pripūstos lūpos. Tai yra pati keisčiausia žuvis, kokią mes matėm. Gal čia nelabai aišku, bet jinai kaip šonų priplota, jinai plokščia. Labai keista žuvis. Bet užbūrė čia mus tas akvariumas labai daug skirtingų žuvų. Ne tik žuvyčių yra šitame jūrų muziejuje.
vaikams tai čia išvis nuostabi vieta, nes yra ne tik daug ką pasižiūrėti, bet ir labai daug ką paliesti, paklausyti, kaip pavyzdžiui čia. Galima pasižiūrėti į ryklio dantis ir paliesti jo odą. Labai šiaip keista. Dar nežinau, kas čia vyksta. Užėjome kažkokį kambarį. Stebim, kas čia vyksta. Gražiai. Dar jeigu ne tie šūkaujantis vaikai, būtų iš vis nuostabu. Net prisėdam, pasigrožėjęs. O Dieve, koks tai cute! Kaip mielai atsisuka. Ar man vienai jisai toks mielas? Sakiau, augint tokį norėčiau. Juos dar ir tuoj maitins. Kaip pataikiam. Geras. O Dieve, kaip mielai valgo. Apsiverks. Kaip mielai ant tų pilvukų susideda maistą. Jie dar ir stovėt gali. Na, kokia cute. Kokį mes čia šou papuolėm. Geras. Kai skaniai valgo. Nu, dar pataikėm, kai Rajas maitina. Nespėjau nufilmuoti, padavė šitai žuvytę. Geras šitą prisikabino prie stiklo. Galima veidą įžiūrėti. Wow. Just keep swimming. Viskas, ekskursija mūsų baigta po jūrų muziejų. Gal truputuką tikėjomės šiek tiek visko daugiau. Ir vis tiek kaina tokia nemaža ir kaip ir rašo, kad didžiausias. Na, bet vis tiek likom patenkinti. Buvo į ką pažiūrėti, buvom vietomis tiesiog užburti. Ir einam šiek tiek dar toliau, pasižiūrėti, kas dar yra šitoje miesto pusėje, nes čia yra visiškai kitoj pusėje nei visas centras, nei mes buvome. Tai čia dar yra ką pažiūrėti. You are
Na tai kai dar važiavome į pačią Lisaboną, mes matėme tokį tiltą. Deividas, aišku, pagooglino, ar galima čia lankytis jame. Ir taip, čia yra pačiame tilte muziejus, į kurį galima ateiti ir netgi galima praeiti pačiu tiltu. Bet ką tik mums atėjus, sargas pasakė, kad bilietų kasa nedirba, bet galite tiesiog eiti ir praeiti tiltu. Tai nežinau, ar čia visą laiką taip, gal kad ne sezonas, tiesiog einam tiltu, nemokamai. Nu ką, ir priėjom pabaigą, kilometrą nuėjom. Oi. Wow. Tai toks tunelis vandens. Tu įsitikinęs, kad vandens? Taip. Ten nusisuka. Ir šituo tekėdavo vanduo. Į tiltą labiau atsiveria vaizdas. Taip. Ir saulė. Štai ir žymusis tiltas Lisabonos. Einam atgal kilometrą. Na ir dar viena labai garsi vieta Lisabonoje. Beleno bokštas. Turbūt visi esat apie jį girdėję, matę internete. Tai bokštas, nuo kurio savo kelionę pradėjo Vaskas da Gama. Ir dažnai jisai būna apsemtas vandens. Šiuo metu, kai mes atvažiavome, vanduo gan atslūgęs. Tai einam ir mes ten pasivaikščiot. Pagaliau po tiek laiko Portugalijai, šiaip čia nėra kažkoks Lisabonos dalykas, labiau Portugalijos dalykas, bet nusprendėm jį padaryti čia Lisabonoj, paragauti garsiojo rančesinha sumuštinio. Atrodo jisai štai taip. Tai toksai sumuštinis, ant kurio viršaus yra kiaušinis ir viskas aplinkui skęsta pomidorų padaže. Šiuo atveju čia dar yra bulvyčių frytai, toksai modernesnis sprendimas, nėra gal toks visai tradicinis. Na, bet paragausim tokį. O Deivis čia dar užsisakė tokį kepsnį. Nežinau, užsisakydėjom iš paveiksliuko, o čia paveiksliukose, taip suprantam, irgi tradiciniai patiekalai. Tai turėtų būti irgi skanu, gan tradiciška. Tai pagaliau ragaujam. Kiek žinau, tradiciškai į šį sumuštinį įeina daug mėsos, bet čia mano atveju, nežinau, aš matau ir dešrelę, ir mėsą, ir kumpelį, ir saliamio. Vienu žodžiu, visos įmanomos mėsos sudėtos į vieną sumuštinį. Ir dar ant viršaus sūris ir kiaušinis. Na, žinokite, štai ką galiu pasakyti apie šį sumuštinį. Originaliai šis sumuštinis yra kilęs iš Porto miesto, tai turbūt turėtumėm jame ir ragauti, na, bet neištvėrėm, nes jų čia iš tikrųjų ant kiekvieno kampo reklamuoja, kad čia gali paragauti, čia gali paragauti tradicinio sumuštinio. Tai labai patiko ir manome, kad Porto mieste dar pakartosime ir galėsime palyginti. Na ir dar šiek tiek paguglinau, kad tas padažas yra daromas ir iš pomidorų, ir iš alaus.
O visgi tas kiaušinis ant viršaus nėra visai tradicinis reikalas, jį pradėjo dėti šiek tiek vėliau. Jo mintis pagrindinė buvo sumuštinis, ant viršaus sūris ir visa tai aplieta su tuo jau padažu. O visa kita jau pridėta vėliau. Nu ir dar vienas patiekalas. Taip, mes sotus, bet laukia desertukas. Ne šiaip desertukas, o tradicinė, portugališka nata bandelė, nežinau kaip jie, ne bandelė, gal labiau, na, toks desertukas. Ir einame mes jo ragauti ne bet kur, o į vietą, kurioje ir buvo sukurta ši bandelė, na, vadinsiu bandelė, ne visai bandelė, šis desertukas. Ir čia jisai kepamas virš 200 metų, kaip supratom, ir dauguma eina jo čia būtent ragauti. Mes tikrai jau ragavom ne kartą. Nes kiekvienam Lidle, kiekvienoj kepiklėlį, man atrodo, mes net Ispanijoje ragavom šitų desertukų, bet čia jie skaitosi originaliausi, nes iš čia kilę ir čia didžiausios eilės. Įėjus yra šitie stoveliai ir manau dėl to, kad čia eilės vingiuoja ne 1 metrą, bet mums žiūriu čia visai pasisekė. Laukti gal reiks ne tiek ir daug. Tai visgi truputėlį suklaidinau. Ten eilė buvo prie staliukų. O mums staliuko mes nusprendėm, kad nereikia. Mes matėm šalia Starbucksą. Norim ragauti skanesias natos bandelės su skane Starbuckso kavytė. Tai mes tiesiog norim nusipirkti. Kad nusipirkti, skira vieta, nereikia laukti tos visos eilės. Na, o tie desertukai atrodo štai taip. Jie Lidle, jie kainuoja 40 centų, čia jie kainuoja €50 už vieną. Na, bet čia jau jų visi važiuoja ragauti būtent į šią vietą, tai paragausim ir mes. O, jau moki. Šilti dar. Šilti? Dėžutė jaučiu, kad šilta. Geras. Ką ragaujam tų skaniųjų natos bandelių, desertuko. Tešla aplinkui traška, o įdaras dar šiltas. Jaučiasi, kad jos dar šiltos. O, Dėjus jau atsikando. Užtraškino. Nu, man labai patiko šitos natos bandelės. Man jos parduotuvėje šaltos gal atrodė tokios keistos. Tas kremas toksai, ne kremas, o toksai ir spadžiuvęs, ir šaltas. Nu, man tai būdavo 5 iš 10. Dabar, kai paragavau šiltas, dabar aš suprantu, kodėl čia taip skanu ir kodėl visi jas perka. Man asmeniškai labai patiko. Kremas buvo daug minkštesnis, saldesnis, riebesnis, na, idealiai. Deivis sakė, jam visgi šaltos yra skanesnės. Pirkom 3, norėjau imti 2, bet Rūta sako, man nepatinka, nemėgstu aš tokių. Nu, dėl viso ko paimsim 3, netyčia gal patiks. Suvalgiam po vieną į Rūtą sėdį. O tu tikrai nenori dabar suvalgyti, sakot. Jo, man šiltas tikrai labiau patiko, nei šaltas. Patiko jai. Skanu, verta čia atvažiuoti ir paragauti. Dar eidami atgal namo, praeiname ir pro bokštą. Garsui sakiau, Deiviui, kaip fainai, kai ne vieno žmogaus. Prieš tai dieną čia buvo tiek daug turistų ir tai dar dabar ne sezonas. O dabar visiškai jokių žmonių, ramybė, tyla. Galima ir apžiūrėti, ir pafilmuoti, pafotografuoti. Žiauri faina. Man vis tiek primena pilį. Na, o dabar pasižymime šitą vietą, kad rytoj ateiti ir nufilmuoti tą patį vaizdą nušvitus. Ne, tai aišku, galėjau vakar tiek nevarg. Skalauja vanduo mano vietą, kur buvau nupiešus tą rutuliuką ir iš kur buvau filmavus. Gerai, kad apie tai vakar pagalvojau. 1, 2, 3, 4, 5. Nu, dar dėl viso pikto nufilmuoju nuo 5 laipto, jeigu ten būtų apsemta. Naktis?
Diena. Labas rytas. Tokioje mes šiandien vietoje miegojom. Taip, čia vis dar Lisabona. Atrodo labai čia nerealu. Yra ir kitų kemperiukų, bet ne, čia buvo beproto didelis triukšmas. Manau, kad nuo visų tų įrengimų. Nu, bet nieko, išmiegojom vieną naktelę. Einam toliau tyrinėti Lisabonos. Sako, Rūta, buvo didelis triukšmas, bet mums tai nekliūtys. Mes miegojom vis tiek iki 11, nors žadintuvai nuo 8:30 skambėjo. Turim šiandien paskutinį objektą nusimatę, kurį turėjome aplankyti Lisabonai. Tai link jo ir keliaujam šiandien. Taigi šiandien bokštas kaip ir priklauso, apsemtas, vaizdas iš karto kitoks, o čia žmonės, apie kuriuos aš vakar kalbėjau. Štai tokia eilė laukia, kad patekti į tą bokštą. Va tokia eilutė. Ir čia darbo diena ir ne sezonas. Neina nufilmuot. Op. Kokią apžvalgos aikštelę radom. Kylam ir vis daugiau atsiveria tiltas. Na ir gal pats laikas paaiškinti, kodėl mes čia einam link to tilto. Jau ne kartą matytas, jau net ir pravažiuotas tiltas, bet šiandien mes eisime į šiek tiek kitokią šio tilto patirtį. Deivis rado kažkokią muziejų, ekskursiją, būtent skirtą šiam tiltui. Ir man atrodo, turėtumėm kilti kažkur ten ant pačio tilto, ar šalia. Na, pamatysit. Bet štai jisai jau visai arti ir nuo šios apžvalgos aikštelės labai gražiai atrodo. Štai mes ir po tiltu. Nu geras, negalvau, kad čia taip galima prieiti. O ten jau ir matosi tas balkonėlis, į kurį turėtumėm eiti, kur turėtų būti taip vadinamas muziejus, ekskursija. Nu ką, mes jau įėjom, bilietukus nusipirkom. Beje, yra liftas, kuris pakelia, bet šiuo metu jisai neveikia. Sulūžęs ar kažkas tokio. Todėl ir bilietukai buvo pigesni, nes turėsim pėdinti į viršų pėstute. Šiaip kaina 6 eurai, bet kadangi liftas neveikia, kaina 3 eurai. Tai labai daug jūsų neapkrausiu su informacija, tik tais, kad kai buvo šis tiltas pastatytas, jisai buvo didžiausias Europoje ir 5. pagal dydį pasaulyje, o atidarytas jau 66 metais. Pradėtas statyti lygtai 63. 62 projektą patvirtino. Na, čia daug informacijos. Jei įdomu, būtinai apsilankykit. Viskas gerai. Čia stiklas. Bet atrodo tai kaip bedugnė. Nežinau kaip paaiškint. Nu jo, čia tikrai kad experience. Jūs atrodo, kad krisi ten. Čia dar ir lubos stiklinės. Įdomi patirtis. Aš dabar suprantu, kodėl visą tai vadinama bridge experience. Sunku net paaiškinti, kiek čia daug garso. Mes esam dabar tame lygyje, kur važiuoja traukiniai. Ir ką tik jis važiavo, bet mes buvom žemiau. Tai viskas dreba. Tie linai, kurie laiko tiltą, irgi visi virpa.
Šiaip labai nejauku, tikrai, va dabar irgi viskas dreba tiesiog. Visa šita konstrukcija. Labai keistas experiences. Na, jums turbūt prastai čia matosi, bet vat, čia jau turėtų važiuoti traukiniai, o ten jau važiuoja mašinos. Va ir traukinys! Na gerai, mašinos iš tikrųjų baisiau čia skamba nei traukinys. Nu štai ir užlipom! Triukšmo nuo mašinų, tai čia eina savo, bet čia iškart už šitos senelės zvimbia mašinos, važinėja, tai čia mes jau prie pat kelio esam, bet vaizdai atsiveria visai neblogi. Lipimas prasideda 4 aukšte, esant 10 metrų aukštyje. Reikia užlipti į 25 aukštą, 64 metrus. Ir paskutinis dalykas, ką padaryti Lisabonoj. Nuvažiuoti futbolo varžybas. Ten paliekam kemperį su rūta, su vaizdu į vandenyną. Aš skubu į autobusą. Realiai nuo kemperio iki stadiono su viešuoju transportu gausis valandą, valandą atgal. Tai porą valandų važinėjimo, porą valandų futbolo pažiūrėjimo. Toks tas vakaras šiandien bus. Štai ir stadione, liko lygiai valandą dar. Štai ir komentatoriai. Net uždusau, kol užlipau. Realiai trečia nuo galo. Palei stogą. Nu, jeigu kas aukščio baimė, tai skaičiau stadiono palubėse nesirinkti vietų. Paleina paukštelį pasipraidžiat. Benfica laimi 94 minutę turbūt. Beveik niekas nepalieka stadiono, visi sėdi, žiūri iki galo. Štai kaip atrodo Rūtos vakaras, o taip jaučiu atrodo Deivio vakaras. Švilpenės laikas baigęs. Baigėsi ir pridėtas laikas jau. Na ir štai toks serialis pasitinka čia į stadioną. Tokį ir skraidina prieš varžybas. Ir visi namo draugiškai. Na štai.
pažiūrėjom futbolą ir tvarkingai po futbolo grįžom namo. Dabar yra 12:30.